Aš, Kristina, iš Apanavičių, iš Baranaičių, iš Jankų, Jakelaičių, Pociejų, Radvilų, Kažiniauskų. Mano siela gyvena medžiuose, mano protėvis Lizdeika, mano protėviai kūrė Lietuvą, mano protėviai sėdėjo karaliaus soste. Karalius Traidenis, Sirputis, Juodasis Radvila, aš, Kristina, iš Baronyčių, iš Pociejų, iš Radvilų, aš esu šios žemės dukra, aš jums pranešu, kad Lietuva nemirė, Lietuva yra gyva, yra čia. Lietuva niekada nebuvo paskelbta respublika. Lietuva visada buvo kunigaikštystė. Ir visada turite žinoti, kad tai yra tiesa. O visa tai, ką jums sako per medijas, meluoja. Aš, Kristina, gimiau šitoje žemėje 1980 metais dėstytojų šeimoje. Anksti pradėjau skaityti, žaisti šachmatais, suprasti šį pasaulį kitaip negu kiti. Tuo metu nebuvo skirstomi žmonės į labai protingus ir nelabai protingus. Tuometinė okupacinė valdžia stengiasi taip išeina mus visus apsaugoti nuo išorės priešų, kad nebūtume stebimi, ypatingai stengiasi suniveliuoti, subendrinti, apsaugoti. Buvau apsaugota nuo sistemoje, nors ir buvau neįprasta. Skaičiau nuo 3 metų, žaidžiau šachmatais nuo 3 metų, treniruotės lankiau nuo 4 metų. Pažinau ir klasikinę muziką, lankiau visas operas, baletus. Nuo 3 metų žinojau ir apie liaudės muziką, tėtis vedėsi į naktinės liaudės vakaronės. Nuo 8-9 dalyvavau didžiuliame etninės muzikos sukilime, atgimime, kuriam vadovavo tėtis. Aikščiau televizijos laidas. Stebėjau senuosius muzikantus, kuriuos kaimuose atrado su žiburiu tėtis. Aš, Kristina, aš gimusi iš kraujo, pieno, medaus ir kilmingos sielos. Aš esu kunigaikštė. Ir esu karalių dukra. Ir aš jums noriu paskelbti, kad Lietuva niekada nemirė ir niekada nemirs, kol Lietuva yra gyva. O Lietuva tai esame mes.